Tai aš labai trumpai tiesiog noriu pasakyti, kad tai buvo didžiausi apdovanojimai login istorijoje. Turėjom virš 1500 darbų. Todėl buvo labai sunku apsispręsti rinkti ne tik interneto vartotojams, bet aišku ir komisijai. Ir aš sutrumpinsiu jau į scenarijų ir pasakysiu, kad taip sunku buvo rinkti, kad apdovanosim ne 25 kategorijas, o 23 tik tai, nes dviejų kategorijų komisijos nariai, na, galima sakyti, atsisakė, nebalsavo, nes nerado tinkamų darbų. Tai tos dvi kategorijos yra Google Plus puslapis ir geriausias žaidimų serveris. Deja, neapdovanosim šitų kategorijų, tai lieka 23 ir aš linkiu gerą vakarą ir tiek, ačiū. Ačiū Arnoldai.